Hey, visi sveiki sugrįžę į XCOM Enemy Within. Taigi, nepastebėjau anksčiau, mes turim daug pinigų ir būtų neblogai juos išleisti. Taigi, man atrodo, mes turim naujų ginklų. Tai yra, inžinierių reikia daugiau. Nu tai gerai, tada vieną trūks. Tada kokių įmonių pastatom? Va šitą iškast reikia, Cybernetics. Čia reiktų workshop, man atrodo, pastatyti mum. Kiek energijos turim? Pakankamai, pakankamai. Foundry, mes neturim foundry. O, tada foundry pastatom. Palauk. Čia, gerai. Statom. Turėsim foundry, kažką galėsim daryti. Šitų variktų, satellite. O, energijos neužtenka. Tai mes jau artėjom prie išradimo jų energijos šaltinę, tai palauksiu geriau. Ir išrašsim. O, nusileido ateivių laivus Nigerijoje. Gerai. Einam komandą. Tu man nepatinki. Tas man irgi nepatinka. O, snaiperis užsiėmęs. Nu tai gerai, ką žinau tada. Šį kartą UFO nusileido pats, to nereikėjo mums jo numušti. Todėl mes turim šansą gauti geresnių, daugiau resursų, kaip sakant. O, kaip arti, pagaliau. Nereiks pasiklysti iš kartą. Čia duris, man atrodo, yra. O, trys pimpiai. Bėkit, bėkit, mažiai tešliai. O. Dešin. Reikia visus ant greičio nusiųsti. Užsislėpti. Ir mūsų daktarėlis. O, žiūrėk, jis pataiką gal. Davai, nušauk. O, taip. Kaip šaunu. Vienu mažiau. Visą medį sunaikina. Kokie neekologiški. Bando užgrobti mūsų planetą ir patys naikin. Nu, aišku, reikia pavalyti biškį. O ne. O ne, tie gaidžiai. Blečia, nekenčiu. Palauk, man atrodo, mes... kaip dabar pažiūrėti? Objectives. Ne, čia nėra, man atrodo. Neturėtų būti čia šone. Man atrodo, mums reikia ten, kur yra laivė, kad tas... Nežinau, kaip čia dabar nupasakoti. Tiesiog šauk. Ne, per toli. Oi. Aba. Šauniai. Nogi. O. Būtinai. Turėjai prašauti. Turėjai būti klišas. Nu, tu nebandyk būti klišas. Va, kits reikals. Aprūbd. Turės išlysti tie mažiai pimpiai. Slepiantis. Nematomi gaidžiai, kaip sakant. Baba, o ne, jis per to. Overwatch. Yes! O, taip!
Stebuklai. Geras taktikas. Antra nebus? Katras. O, dar mažų pimpių. Nagi. A. Tikiuosi jie nešaus, nes aš ne prastoj pozicijai. Tau reikia reloadinti. Nelabai aš noriu į čia. Žiūrėk, gal tu nubėk va čia, va? Ne? Va, va, man šitą reikia pagauti, nuteizinti. Man rodos, va tap yra. Ir... Nemediks. Va, tu moteriškė, nubėk va čia. Man reikia gyvą pasimti. Arba... gyvus jo liukučius. Davai, nušauk. O taip. Viens lika. Kiek čia procentų? 5-7. Nu, jeigu arčiau paeisim. Tai jau vis tiek 5-7. Nu, gerai, bandyk. Šunuolis, šunuolis. Paplaukiam visi. Gers robots. Robotas policininkas. Ai, pasirodo davins likam. Nu, gerai tada. Vis tiek jau to nebeliks. Oho, kaip mandriai. Žiūrėjau, dabar kai šaus vieną, žiūri, nebėr manęs. Blia! O! Ir būtinai ta, kuris man buvo svarbus. Nu tu, bliat, aš neturiu žodžių. Tau dėkim Overwatch. O tu sudegink jį gali? Ką žinau, man įdomu. Kas čia toks imun? Katras čia? Oh, čia ateivis tas nematoms yra turbūt. Eik tu savo. Žiūrėk, to išlys čia. Aha. Kietai. A, nerimtai. Galėjau šiaip arčiau jį pastatyti, bet... Nu va, dabar prašausi, aš nežinau, ką tau padaryti. Reiks. Nupjau visas galūnės. Va, va, va. Reikals. Jei. Praradom. Vieną žmogų. Gaila. 9 sekina taiktų savo. Kia. Service cross. Ką čia turim visus meld, man atrodo. Commander, we've suffered a number of casualties and haven't found suitable replacements yet. Duokim medalį medikui. O ką medalis duod? Du aim. Nu taip duokim medikui. Snaiperį irgi praverstų. Va, va, va. Sakai, mažai turim karių. Nu, visai mažai. Reik biškį nusipirkti. Dėkim, va, tiek va. Užteks man. Turim jų energijos šaltinį. Taip, Elerium generatorius. 30 energijos, o taip. O, antras šarvų modelis. Sektoidą interagokim tada. Man įdomu, kaip jie gyven, jie burnos neturi.
Kas žiūrėjo į šikną turi bent jau. Gal pro šikną valgo? Galbūt. Jau duokit šikną maistą įdedi. Oi. Gerai, generatorių mums reikia. Elerium. O, 27. Biškai trūks pinigų mums. Mes gal turim kažką ant pardavimą. Šitą galim parduoti, šitą. Toliau mes ką galim čia parduoti. Tų neprireiks. Šitų irgi tiek daug neprireiks. Man atrodo viskas. Va, papildom 100. O, blemba, kiek jų. Man reik daugiau. Va, objectives. Gerai. Oh. Taip, generatorius. Puf. O, kas čia vyksta? They've changed their tactics. But why? Why do this? It's a message to the entire world that nothing can stop them. Excuse us, mass! Bėk, Jėzus Marija, atsiranda žmonių. Pasigrožėti nori. O. O, šaunolis, šaunolis, padėk. Geras bičiu. O, čia jau bus už nugaras. Nu čia atei, viskas daugiau. O ne, krisolidai. O ne. O. Su krizolid, su tais krisolid. Kiek čia, 3 heavy? A, jūs beprotės, aš nenoriu tiek daug. Pas mane vieni heavys. Baisu, teks naujoką imti. Su tais krisolidus yra vienas bjaurus dalyks. Jų įkandimus paverčia žmonės į zombius. Todėl čia bus zombių daug. Man tai nepatinka. Tie mano robotai yra labai gerai kovoti prieš zombius. Ypač va šitas, kai ne tik strike iš arti. Vien smūgis nebėra. Tokias misijas geriausia vykdyti tokiu būdu, kad kai civilis yra neit prie jų, o tiesiog žudyti visus ir patys civiliai įsigelbėjai. Tuo pačiu metu, kai nebėra nei viena ateivė. Tai aš siūlau įsiskirti mums dvi komandas. Va, iš karto jau atsirado suskiu. Mirk, rumuolis, taip ir toliau. Vienas robotas tapusia, kitas tapusia. Ir pravalysime taip greitai. Dabar žmonės reik paskirti. Manau, du tegu eina. Čia. Ne, katras čia naujoks, tas naujoks, va. Naujoks eina ten. Blemba, reikėjo jiem duoti paslėpti. Tik to, mirs tai mirs. Kun tu man daryti. Ten galiai slėpis. Nėra vis tiek. Tu, ką žinau, irgi eik. Dabar katra geriau. Šitą. Tu eik čia. Oi, blemba. Atsiprašau labai. Geri garsai, tipo. Huh. Galva, užmatė, užmatė.
Pataikik. Oh, ne. Dabar jis nušau žmogų, man atrodo. Kartais yra gerai, kai jie nušau žmonės vietoj mano karių, nes mano kariai svarbiau. Aš neišgaliu. O, ne, kiek jų daug. Kažkas ten pro duris vaikšta, krisalidai turbūt kas daugiau. Jie girdi, leisk man žaisti. Mažieji iškrypėliai. Šauk vieną. Nagi, sukevi, praleist. I'm disappointed. Va, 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 va. Naujoks pasireiškia. Nelabai noriu, lemba, aš su tavim kažką daryti. O tu žinai, gali... Nušauk, būtų labai gerai. Nu kodėl jis tokie klišė, aš nesuprantu. Nu, žinau, kad jie aukštį sunku šaudyti, bet vis tiek bent jau galėtumėt pabandyti. Lava, bent kažkas mok šaudyti. Pabėga. Čia turbūt yra krisalits. Aš labai bijau, kad tai gali būti tiesa. Tavi, reik bent jau paleis, kad nepavirstų man į zombi. Nėra? Nematau krisalidą. Tai nesuprantu, kaip jis mirė. Tai irgi persikrauk. Ginkluotę. Labai atsargi, nes nenoriu aš prieit prie tų krisalidų vabalų. Per arti. Bus šomsdėts. Po to. O, va, va, va. Du netgi, oi, tu savo. Restim peperonys. O, o, o. Jus. Šaunuoliai, šaunuoliai. Žia, gal nušausiu šitą. O, tas čia labai mandriai. Ką aš iš to padariau? Neatsimenu. Jos kažką naudinga. Oi, nepavandyk nenušauti. Viskas, per tai mirė geras karys. Žnuodyje, viskas, viskas mirė. Nebeturim. O, blemba. Good angle. Gal jūs susidariosite, ne? Kaip nors. Tas tegu biškį į priekį pain. Nušauk tą zombį. Ne zombį. Ta. Mažai suski. O, dvi atakas turi. Overwatch, please. Aš dar prie tojas nenoriu. Paliekam. Kiek čia, PM5. Kiek gyvybų tu, aš labai norėčiau pagydyti šitų žmogelių. Ką? O, turbūt nepažiūrėjau, kad du jumus išnaudojo. Tu prašyčiau Overwatch. Tu prašyčiau Reload. Tu ką, žinau, vaik čia gal. Nieko nėra. Nu tai čia tada, gal. Gal čia paskutinis lika?
Nova zombi se atsirado. Va va va, o o o, visi, davai, nušaukit. Ne. Ne. Dar vien zombis atsirado. Keli šisuskiai. Zombiai daug gyvybių tai, todėl jos iškumšė vieną tokį stiprų, sulaužė visus kaulus ir gyveni laimingai po to. Nespėjau pagydyti. Tu ką žinau, eik, užstok čia. Blemba, ba, čia atstok, užstosi. Ugnis dasieks, o taip! Gerai. Girdi, zombi nepanikuok. Čia kaip nelogiška, zombi nepanikuoj. Civilis išgelbėtas. O, nušauk, davai. Nu, kodėl? Jie mane erzin. Specialiai. Aš tau sakau. Vienu zombi mažiau. Atsirado antras zombis. Trenk robotai. Jie išgyvens dar. O taip. Net... O, blogą vietą pasirinkai, zombi. Blogą vietą. Aš pasismaginsiu dabar. Oho. Mašinas proga. Dar ne viskas. O, kad kur, kur, katras? O, tas lika, suskis. Kodėl aš negaliu prie knygų lentynas prieiti? Čia nekai bus slėptis. Bet ką žinau, bandyk. Noriu šitą panaudoti. Jis bėg. Mažasis suskis. Žudo man žmonės. Robotai, vykitės. Kits robotas irgi bėg paskui. Žmogus irgi paskui. Šits žmogus. Nu, biški mažiau bėg. Ar aš čia taip per kiekvieną misiją prarasiu po vieną žmogų? Jeigu taip, tada gerai, kad 10 nusipirkau žmonių. Pasamdžiau, kitaip sakant. Šumolis. Paplokim, kad jie klišė. Ah. Davai, nušau, ko lauk. Yeah. Tobula, beveik.